Sutariam. Grįžtame į darbo tvarkę, buvo padaryta pertrauka. Dėl Seimo nutarimo, dėl sutikimo Lietuvos Respublikos Seimo narė Neringa Venckienė patraukti baudžiamojon atsakomybėn, suimti ar kitaip suvaržyti jos laisvę į svarstymą. Ir todėl, gerbiami kolegos, matau nuo šoninio mikrofono ponia Stancikienė, prašau. Gerbiamas pirmininkraujantis, noriu paprašyti turbūt teikti Seimo balsavimui klausimą, kurį uždavė Seimo pirmininkui Žmogaus Teisų gynimo asociacija. Jūs gavę esate du raštus, kiek žinau, kad šiandien iš šito buvo tas klausimas nuspręstas teikti Seimui balsavimui. Ir iš tikro, čia yra daug labai prašymų, abiejose raštuose, bet bent vieną prašymą, kuris taip skambėtų. Mes, Lietuvos Žmogaus Teisų gynimo asociacijos, gegužės 17 grupės nariai, kreipiamės į jūs prašydami suteikti galimybę 2013 metais balandžio 9 dieną Seimo posėdžio metu pasisakyti gegužės 17 Garliavos įvykių liudininkiai Tatjanai Narkevičienei. Tai labai prašyčiau, jeigu galima suteikti šitą žodį ir tikrai pakviesti liudininkę pasisakyti prieš priimant sprendimus. Dėkuoju. Gerbiami kolegos, 100 straipsnis Seimo posėdžio pirmininkui tai leidžia, jeigu Seimas neprieštarauja tam. Todėl reikia balsuoti. Jeigu ar pritarėte, kad leisti pasisakyti, Tatjanai Narkevičienei, balsuoja už, kas mano kitaip, balsuoja kitaip. Balsavimas. Užbalsavo 37, prieš 19, susilaikė 45, tokios teisės nesuteikiam. Kviečiu į tribūną gerbiamą Siulį kalbėti už komisijos išvadą. Mėly kolegos, Seimo nariai, mėly susirinkę svečiai Seimo salėje. Na, iš tiesų, ateina turbūt akimirkos, kada kiekvienam čia esančiam kalbėti nėra lengva. Tačiau labai dėmiai išklausius pono Varkalos žodžių, aš teigiu, kad mes gyvename kokioje tai iškreiptų veidrodžių karalystėje. Čia tikrai labai daug persipinė jausmų, emocijų, pykčio, netikro rūpešio, tariamo susirūpinimo, gelbėtojai staiga tampa plėšikais, apsukrus egoistai staiga pavirsta angelais. Ir girdėdami nuolatinius kaltinimus, kad policijos pareigūnai netaip vykdė pareigas, kad antstoliai yra kalti, kad teismai priminėja netokius sprendimus, prokurorai suinteresuoti ir kažkaip tai subjektyviai priima sprendimus. Vaiko teisų apsaugos tarnyba netlieka savo darbo. Na, kartais tokiais atvejais turbūt reikia atsigręžti patį save ir pasižiūrėti, ar tie žmonės, kurie bado pirštais į kitus, patys viską padarė taip, kad šiandieną mes nesimurdytumėme šitoje istorijoje. Ar patys iš tikrųjų jaučiasi sąžiningi ir ramus prieš save, kada šiandien mes turime kalbėti apie tokius tikrai aktualius visiems dalykus. Jeigu tikrai patikėti, kad poniai Neringai Venckieniai aukščiausio viso ko yra vaiko interesai, tai pirmiausiai noriu paprašyti palikti tą vaiką ramybėje, leisti tam vaikui toliau pilna vertiškai aukti, bręsti. Dabargi, šiandieną klausydamėsi kalbos, mes nuolatos girdime įvairiausias situacijas, įvairiausias interpretacijas apie vaiką. Būkit geri, nedangstykite
savo politinių asmeninių ambicijų vaiko sąskaita. Vaikui reikės gyventi, vaikui reikės aukti ir jeigu iš tikrųjų turime nors krislelį tos sąžinės, atstokime nuo to vaiko. Ką mes dar per šitą visą istoriją pamatėme? Mes pamatėme visgi, kad Seimas dažnai pradeda imtis ne savo funkcijos. Ir jeigu mes kalbame apie tai, kad yra numatyta galimybė sudaryti laikinasias komisijos, kurios turėtų tik ištirti, ar pateikti įtarimai ir kaltinimai iš generalinio prokuroro, jie turi politinį atspalvį ar neturi politinio atspalvio, vietoj to mes matome, kaip Seimo narių sudaryta komisija tampa Šerlokais Holmesais ar komisarais Megrė ir pasitelkdami indukcinius arba dedukcinius metodus stengiasi nustatyti teisybę. Mėly kolegos, tai nėra Seimo narių funkcija. Teisingumą šioje šalyje, kaip ir kaip mes nenorėtumėm ar norėtumėm, vykdo teismai, vykdo teisėsaugos institucijos. Taigi, ar ištyrė komisija, ar nustatė komisija nors vieną atvejį, kada kažkokie tai prokurorų ar teismų veiksmai buvo galimi traktuojami kaip persekėjimas politinis ponios Neringos Venskienės. Bent jau aš tokių faktų negirdėjau. Priešingai, įvertindami kai kurias šito visos istorijos detales, susidaro įspūdis, kad ponia Neringa Venskienė galėjo persekioti teisėtai veikiančius teisėsaugos pareigūnus. Ar Seimo narė Neringa Venskienė atsiklausė nors vieno iš jūsų, kada jinai galimai žydinėjo teismą? Ar Seimo narė Neringa Venskienė atsiklausė nors vieno iš jūsų, kada galimai darė psichologinį poveikį vaikui, priešinosi policijos pareigūnams? Manau, kad ne. Todėl kokią moralinę teisę šiandieną Seimo narė turi ateiti ir dangstyti Seimu tam, kad išvengti teisėtų Lietuvoje, civilizuotų Lietuvoje teisminių procesų. Ir jeigu iš tikrųjų Neringos Venskienės ašarose ir dejonėse yra nors krislelis teisybės, tai aš kviečiu tą teisybę įrodinėti ne čia, ne Seimo salėje, kur susiduria patys įvairiausi politiniai interesai, o priimti tai garbingai kaip iššūkį ir eiti pagal Lietuvos Respublikos įstatymais numatytų kelių. Tai yra eiti į teisėsaugos pareigūnų apklausas ir įrodinėti savo teisybę teismuose. Nesame mes nei teisėjai, nei prokurorai. Tačiau gerbdami Lietuvos Respublikos konstituciją, kitas valdžios institucijas, tiesiog norime, kad kiekvienas šioje šalyje dirbtų savo darbą. Liberalų sąjūdžio frakcija balsuos už imuniteto panaikinimą. Dėkuoju. Kviečiu Aureliją Stancikienę kalbėti prieš komisijos sprendimą. Gerbiami kolegos, visų pirma, Seimo nenaujokui Masiuliui, kuris visą laiką kiekvieną progą mėgsta kitus pamoralizuoti, noriu pasakyti, kad Seimas negali, o privalo sudaryti komisiją. Ir komisija privalo, vėlgi, pagal Seimo laikinųjų tyrimų komisijų įstatymą, išsamiai išnagrinėti visas aplinkybės, visus įmanomus įrodymus ir tada spręsti dėl teisinės neliečiamybės klausimo panaikinimo, nes teisinė neliečiamybė yra suteikiama būtent tam, kad nevyktų politinio susidorojimo, koks vyksta dabar. Tam, kad įrodyti, kad vyksta politinis susidorojimas, aš norėčiau trumpai labai pacituoti. Jeigu jūs užtikrinsit tylą, gerbiamas pirmininkaujantis, prašau užtikrinti tylą. Prašau nešnekėti ir užtikrinti tylą. Tikiuosi, kad man pridės dar tas 10 sekundžių laiko, kai man teko patį pirmininkaujantį tildyti. Tai iš esmės visuomeninė komisija sudaryta iš žinomų teisininkų, signatarų, konstitucijos kūrėjų, iš žmogaus teisių asociacijų, gynimo asociacijų kūrėjų, vasario 20 dieną konstatavo, kad per 9 mėnesius nuo smurto akto Garliavoje valdžios pareigūnai taip ir nepateikė visuomenį informacijos liudijančios, kad prievartinis vaiko perdavimas liudininkų ir nukentėjusių apsaugos programai padėjo įgyvendinti viešai keltą tikslą, kad yra užtikrinta vaiko gerovė, jo teisės ir teisėti interesai.
Nėra iki šiol žinoma jokia patikima informacija apie tai, kad prievarta ir socialinė izoliacija vaiko sveikatos būklę paveikė teigiamai ir nepadarė jam žalos. Prezidentė praėjusių metų gegužės 17 dieną pareikalavo ištirti, ar visus sujaudinusių Garliavos įvykių metu citata nebuvo panaudota prievarta ir teigė, kad prievarta vaiko atžvilgių negalima. Tačiau per 9 mėnesius nei prezidentei, nei Seimui atskaitingos institucijos nėra pateikę jokios išsamiais tyrimais pagristos medžiagos ir aiškaus atsakymo, kad prievarta nebuvo Garliavoje naudota. Priešingai. Teisėtvarkos pareigūnų sprendimai ir vieši pareiškimai šiuo klausimu yra labai dviprasmiški, nepakankamai argumentuoti, keliantis visuomeniai pagristų abejonių. Vykdant teismo sprendimą, jėga ir prievarta prieš mergaitę negalėjo būti pavartota jokių pretekstų, jokių laipsnių, kaip tai labai aiškiai numato jungtinių tautų vaiko teisų konvencija, Lietuvos konstitucija, Lietuvos civilinis ir civilinio proceso kodeksas. Deja, vaiko orumas nebuvo gerbiamas. Prieš vaiką buvo panaudota jėga ir tą iš Seimo tribūnos paliudijo generalinis prokuroras, prašydamas atimti iš Neringos Vensienės teisinę neliečiamybę. Nei Seimas, nei prezidentė, kuriems iš esmės, kuriuose konstatavo, kad yra pasikėsinta į Lietuvos valstybės konstitucinę santvarką ir nustatyti, jie nustatė grubius konstitucijos pažeidimus, iki šiol šitų grubių Garliavos smurto atveju deramai, teisiškai ir politiškai neįvertino. Aš noriu pasakyti, kad duota ištikimybės priesaika Lietuvos Respublikai ir Konstitucijai mūsų Seimo narius, taip pat be abejonės ir prezidentė, įpareigoja principingai ginti valstybės konstitucinę santvarką. Todėl iš esmės neįvertinus antikonstitucinių smurtinių veiksmų Garliavoje, mes atveriame kelią antidemokratinėms ir antikonstitucinėms tendencijoms Lietuvos valstybėje stiprėti. Ir aš manau, kad tokiu atveju Lietuvoje turėtų pasipilti kaip grybų po lietaus. Lietuvos valdžios institucijos ėmė vadovautis doktrina, kurios esminis principas – teismų sprendimus būtina vykdyti besąlygiškai, bet kokiomis priemonėmis, taip pat net ir naudojant grubę prievartą prieš vaiką. Tačiau laikant iš šio principo, širšiai pažeidus konstituciją, pažeistas pats Kėdainių apylinkės teismo sprendimas. Prokuroras, situodamas čia, kad turėjo Neringą Venskienę kaip globėją perduoti mergaitę skubiai, pamiršo pridurti antrą Kėdainių teismo sprendimo dalį – be prievartos prieš vaiką. Teismo sprendimo besąlygiškas vykdymas, pažeidžiant esminės konstitucijos nuostatas, yra policinės valstybės požymis, netitinka demokratinės ir humaniškos valstybės principų. Iš tikrųjų, aš noriu pasakyti, kad šiuo metu, ką mes matome prieš Neringą Venskienę sukilusią teisėsaugą, tai po aukščiausio teismo pirmininko ir teismų teisėjų tarybos pirmininko pareiškimo, kad Neringą Venskienė yra polinys ne tik teisinėje, bet ir politinėje sistemoje, iš esmės yra vykdomas politinis susidorojimas su Neringą Venskienė būtent teisinėje ir manau, kad ir politinėje sistemoje čia šioje salėje. Ir aš manau, kad Neringa Venskienė laimės visus teismus, jeigu kreipsis į Europos žmogaus teisų teismą, bet aš noriu pasakyti, kad visi iš jūsų, kurie šiandien leis atimti šios teisinę neliečiamybę, turėtumėt gerai pagalvoti, iš kokios kišenės jūs krapštysite tuos milijonus, kuriuos valstybė turės jai sumokėti po Europos žmogaus teisų teismo sprendimo. Na ir be abejonės noriu pasakyti, kad mes kiekvienas esame atsakingi už tai, kad mūsų valstybė nevirstų autokratinė valstybė. Mes esame atsakingi už demokratinę valstybę ir teisinėje valstybėje demokratinės valstybės principas. Būtent yra įtvirtinamas protingų tame tarpe ir teismų sprendimų laikymus. Aš noriu pasakyti, kad Kubilius įrodė savo vyriausybės valdymo metu, kad vyriausybės pjovė teismų sprendimus tame tarpe ir su Preilos boteliais. Ir prisiminkime, kaip jie savo dėl Matuzo neliečiamybės atėmimo, kai daugiau negu pusę frakcijos narių tuo metu nereikalavo, kad teisinė neliečiamybė būtų panaikinama, o kaip tik aiškino, kad jie nepasitiki teismais ir vyksta politinis susidorojimas. Tai aš noriu atkreipti dėmesį, kad būtų gerai, kad dvigubi standartai nebūtų laikomasi. Už kalbės Dalia Kuodytė. Gerbiami kolegos, nedažnai šitoj salėje galime jaustis kaip Siemenso pramogų arenoje.
Bet gal ir gerai. Žanro taisyklės matyt tokios. Kalbu kaip laikinosios komisijos, kuri čia visaip yra kaltina mane išsiaiškinusi problematikos, pateikusi nepasvertą sprendimą ir panašiai narė. Noriu dar kartą, nors jau ne vieną kartą komisijos pirmininkas kartojo, pakartoti. Komisija gavo per 200 puslapių rašytinės informacijos, tai yra skirtingų liudininkų parodymų apie tai, kas vyko tuo metu ir kas pagrindžia prokuratūros pateiktus kaltinimus, dėl kurių mes šiandieną ir svarstome teisinės neliečiamybės klausimą. Komisijos nariai, kurie norėjo iš tiesų išsiaiškinti tiesą, susipažino su ta rašytinė medžiaga. Tiems, kuriems nepakako tos medžiagos, iš tiesų pavyko gauti iš prokuratūros bent vieną epizodą, kuris visiškai identiškai sutapo su mums pateiktais liudininkų pasakojimais. Tad nėra jokio pagrindo teikti, kad kiti epizodai, kuriuos mums pateikė prokuratūra, toje rašytinėje medžiagoje buvo kaip nors suklastoti. Arba mes visi turime susirgti paranoją. Kitas aspektas, kurį norėčiau truputėlį paliesti, kuris klausimas, kuris neduoda bent jau man ramybės, kaip mes atsidūrėme tokioje situacijoje, kokia esame dabar. Kaip galėjo atsitikti, kad mes visi nuo 2009 metų stebėjome, kaip yra šmeižiami nekalti žmonės, kaip yra laužomas mažo vaiko gyvenimas, pagaliau kaip yra žudomi nekalti žmonės dėl visiškai nesuprantamų priežasčių. Mes neturime jokių atsakymų į šituos klausimus. Mūsų teisėsauga šitoje situacijoje, šitoje byloje iš tiesų žiauriai susikompromitavo. Aš labai tikiuosi, kad šiandienos mūsų sprendimas bus tas raktas, kuris padės išsiaiškinti tai, ką dar galima išsiaiškinti, atitaisyti tai, ką dar galima atitaisyti. Ir iš tiesų mes prisiminsime, kad šiandienos mūsų sprendimas liečia ir žmonės, kurie savo skausmo viešai tribūnose ir aikštėse nedemonstruoja. Tai yra Furmanavičienė, Stankūnienė, Ūsienė, pagaliau ta pati Stankūnaitė. Tai yra motinos, milinienė, motinos, kurios neteko savo vaikų ir kurios taip pat prašo. Norim tiesos. Manau, kad šiandieną mes apsispręsdami duodam raktą mūsų teisėsaugai pagaliau padaryti savo darbą ir bent iš dalies save reabilituoti ir reabilituoti mūsų valstybę. Ačiū. Dėkuoju. Gerbiami svečiai, aš labai noriu paprašyti laikytis drausmės. Klausykite, bet prašau be plojimų, be šūkavimų, be nieko. Povilas Gilys kviečiamas į tribūną. Ponas pirmininkė, gerbiami Seimo nariai, ponios ir ponai, Lietuvos žmonės, jeigu matote, jeigu transliuojama iš Seimo šitą diskusiją, kuri yra apribota, kuriam nebuvo leista panagrinėti plačiau labai svarbaus visai Lietuvai klausimų. Faktiškai mes čia sprendžiame, ar atiduoti žmogų į teisingumo rankas. Taip? Iš kitos pusės kyla klausimas, ar mes pasitikime teisingumo sistemą šitoje šalyje. Pažiūrėkime į apklausas, pažiūrėkime, ką žmonės kalba.
Bet grįžkim šiek tiek prie bylos. Aš irgi buvau komisijos pirmininkas, atsiprašau, komisijos narys ir stebėjau komisijos darbą, susipažinau su medžiaga ir iš jo susidarė toks įspūdis. Dalis komisijos narių iš anksto turėjo aiškę nuostatą naikinti neliečiamybę. Akivaizdu buvo ypač tada, kai buvo balsuojama dėl to, kad leisti suimti. Susipažinau aš su popierinė medžiaga, taip vadinama. Ir aš mačiau kai kuriuos rimtus netitikimus. Tarp to, kas parašyta ir to, kas visiems žinoma. Pavyzdžiui, ką veikia advokatas Černiauskas, ar jis nešė ar nenešė. Yra didžiulis netitikimas tarp tų vaidmenų. Aš susipažinau su dviem teikimais. Vienas buvo praeitų metų gegužės 23 dienos teikimas Seimui panaikinti teisėjai Venskienienė neliečiamybę ir gruodžio 28 dienos. Atkreipiu dėmesį. Apie spardymą pirmoje pažymoje nieko nebuvo. Klausimas. Tai buvo ar nebuvo? Trečias dalykas, kuris, aš manau, turėjo labai sujaudinti Seimą. Tai yra prokuroro atsisakymas mus, kaip žmonės, prisiekusius ir turinčius teisę dirbti su slapta informacija. Atsisakė prokuroras mums tą medžiagą vaizdo duoti. Juk labai būtų paprasta. Pažiūrėjo medžiagą, palyginom su popierinė versija ir matom, kas iš tikrųjų įvyko. Iš mūsų praktiškai pasityčiojo duodami paskutinėme posėdėje 12 sekundžių epizodą. Jeigu būtų davę visą medžiagą, mes būtume pamatę, kad mergaitė prievarta, labai tikėtina, yra išnešama. Jos tikrai viena Stankūnaitė negalėjo išnešti. Reiškia, kad buvo laužiama ranka kovinių veiksmų teisėjai. Klausiu kolegos, buvę bendrapartiečiai, jaučiu, kai balsuosite. Tai ar galioja įstatymai visiems vienodai, visiems ir Venskieniai, ir pareigūnams, jeigu jie atliko kovinį veiksmą prieš bekinklę teisėjas turinčią teisinę neliečiamybę, mes laužom konstitucinę santvarką. Mes laužom konstitucinę santvarką ir tada, kai nusižeminom ir neišsireikalaujam medžiagos, mums pasakė prokuroras, kad neduosiu ir Seimas tyli. Kas atsitiko su teisėsauga? Teisėsauga tapo uždara, visai visuomenės nekontroliuojama sistema ir praktiškai ta vadinama savikontrolė priveda prie to, kad faktiškai visuomenė niekaip negali prieiti ir sutvarkyti bent kiek padaryti įtaką gerąją to žodžio prasme. Aš užduočiau sąlyginį pavyzdį, kurį aš uždaviau prokurorui, kurį nebuvo atsakyta. Sakykim, šalyje X mafija implantavo savo žmonės į prokuratūrą. Klausimas, kaip galim šalis apvalyti prokuratūrą nuo mafijos elementų? Tik vienu būdu – visuomenė ir visų pirma tautos išrinktieji žmonės turi prisimti atsakomybę ir protingai bei atsakingai imtis šitą darbą. Jeigu paliksim, tai galutinai bus užlugdyta prokuratūra ir kitos teisinės sistemos. Uždarumas, kuris šiandien yra teisėsaugoje, reiškia, kad sistemai mes sudarėm sąlygas degraduoti. Niekas negali niekaip paveikti šitų sistemų, nes jos uždarytos net parlamento. Kolegos, baigiu, gerbiamas rektoriau, gaila, kad nekantrus. Pabaigai, tautos atstovai įgalioti tautos gali atlikti parlamentinę priežiūrą, turi atlikti parlamentinę priežiūrą. Jeigu tautos atstovai neprisima šitos atsakomybės ir nesupranta šitos pareigos, vadinasi, jie netlieka savo konstitucinės pareigos. Ačiū. Dėkojom. Gerbiami kolegos, aš dar kartą prašau,
Neplokite, paprasčiausiai čia yra prašymas. Gerbiami kolegos, prieš balsavimą motyvai už prieš, 4 už, 4 prieš. Taip, už kalba Povilas Urbšys. Statutą skaitykim. Žmogus, gindamas savo tiesą, kuri yra jam svarbesnė už jį patį, turi būti pasirengęs asmeniniai aukai. Žinoma, jei jis pats yra įsitikinęs, kad tai yra ta tiesa, dėl kurios verta aukotis. Jei balsuočiau už Seimo narės Neringos Venskienės teisinės neliečiamybės išsaugojimą, tapčiau sandėrio dalyviu, kuris įvyko tarp jos ir Viktoro Uspaskicho, kai kovotoja už teisingumą stengiasi padėti jam ir kitiems išvengti baudžiamosios atsakomybės mainais už savo imuniteto išsaugojimą. Tenka apgailestauti, jog asmuo išrinktas į Lietuvos Respublikos Seimą kaip kovotojas prieš ydingą sistemą tapo tos sistemos dalimi. Ačiū. Prieš kalbą Viktoras Uspaskich. Gerbiamas Seimo posėdžio pirmininkė, gerbiami Seimo nariai. Aš nesu įsigilinęs į šitą bylą, bet esu pakankamai susipažinęs su Lietuvos teismų sistema ir praktika. 2011 metais Europos teismas išnagrinėja tiek bylų, kiek buvo pateikta Europos teismą, tiek kiek suspėjo nagrinėti. 89% Europos teismas pripažina Lietuvos teismuose pažeidimus. 90%. Todėl, jei nors ir 1000 kartų kaltas būtų žmogus, kol nebus patobulinta Lietuvos teisinė sistema, aš neturiu teisės balsuoti prieš arba atiduoti žmogų tokiam teismui. Ir noriu visiems tai pasakyti, nereikia veidmainiauti. Nors aš vienas iš pirmųjų esu pasakęs, kad aš prieš gerbimėje vaiką išnaudojimą, to labiau politiniams tikslams. Bet noriu būti sąžiningas ir jokį būdų niekada nepalaikysiu balsuoti prieš žmogų, atiduoti tam teismui, kuris elgiasi neobjektyviai. Galų gale konservatorių patriarchą aš atsiminu, apkaltina mane, kad aš paveikiau teismą, Kėdainių teisėją. Apkaltina mane, tai aš turiu likti ir interesų konfliktą, turiu atkeršyti ir dar daugiau balsuoti prieš Venskienės. Jokį būdų to nedarysiu. Ir kitas dalykas, gerbimieji, nori kas nors ar nenori, Venskienė yra dabar politikė. Nesvarbu, aš rinkimų metu buvau jos oponentas ir ne mano oponentė, bet aš niekada nebalsuosiu prieš, todėl kad tam ir suteiktas politinis imunitetas. Ir kad dėl politinio imuniteto neturi daroti oponentai, tegu imunitetą atima rinkėjai, o ne oponentai, kuriems suteikta kažkokia ta balsą. Todėl, gerbimieji, galiu jums pasakyti. Gerbiamas Viktorai, jūs į pabaigą. Gerbiamas pirmininkaujantis, į pabaigą einu. Noriu pasakyti, kad aš iš tikrųjų neižvelgiu fumus persekucionis šitoje byloje arba valstybės polimo, todėl kad Venskienė buvo susitikusi su prezidentė, prezidentė užėmė jos poziciją, o dabar viską apsivertė atvirkščiai. Nėra fumus persekucionis, bet, gerbimieji, politiko atiminėti imunitetą turi ne politiniai oponentai, o tik rinkėjas. Todėl kviečiu balsuoti prieš atimimą imunitetą. Gerbiami kolegos, visus kitus išjungsiu mikrofoną, jeigu kalbėsite ilgiau. 2 minutės, toks yra statutas. Kalbės Algis Kašėta. Gerbiami kolegos, iš tikrųjų labai gaila girdėti, kad ir įmantriai supakuota be demagogijų. Vienais atvejais mes remiamės Seimo statutų, remiamės įstatymais, kitais atvejais brutaliai paneigiam. Per eilę darbo metų Seime teko balsuoti ne vieną kartą, daugelį kartų, iš tikrųjų įvairūs atvejai, dėl
sutikimo patraukti baudžiamą atsakomybę vieną ar kitą Seimo narį. Buvo atveju, kai net ir keletą reikėjo Seimo narių patraukti atsakomybę, suteikti leidimą. Tačiau kiekvienu atveju iš tikro būdavo situacija unikali. Unikali dėl tam tikrų politinių sandorių ar motyvų. Kartais labai lengvai būdavo suteikiamas arba priimamas sprendimas. Kitais atvejais būdavo politinių sandorių pasiekoje tokio sprendimo nebūdavo. Kartais būdavo tiesiog tam tikras atmestinas požiūris. Taigi, kiekvieną kartą, kai mes neįvykdydome įstatymą mums suteiktos priedermės ir nepriimdavom sprendimo atimti teisinę neliečiamybę, o tai yra privalu, neturint jokių teisinių motyvų, kai komisija pritardavo tokiam prokurorų kreipimusi, man būdavo gėda. Tai aš tikiuosi, kad šiandien tokios gėdos nepatirsiu. Siūlau balsuoti už. Dėkuoju. Prieš kalbą Valdas Vasiliauskas. Ačiū, ponia pirmininkė. Tikriausiai dauguma yra matę televizijos siužetą apie džiunglėse gaudomus žvėris. Bet šitą siužetą tikrai matė Galiavo šturmo dalyvės Vaicekausinė ir tos dvi moterys, kurios save vadina vaiko teisių globos atstovėmis ir psichologė. Sugautas žvėris paklaiksta iš baimės ir tampa nesuvaldomas. Tačiau jisai iš karto nurimsta, kai jam užmetama ant akių skuduras. Šita džiunglių patirtis buvo panaudota Galiavoje, kai įsigandusiai, klykiančiai, besiblaškančiai mergaitai taip pat iš anksto paruštas buvo skuduras, kuris buvo užmestas jai ant akių. Tai šiandien, kolegos, balsuodami, mes įsižadėsime demokratinės visuomenės solidarumo principo, kai pavojus vieno žmogaus laisvėj yra grėsmė visų žmonių laisvėj. Ar mes tikrai šiandien sutiksime, kad nuo šiandien valstybė jau nebesako už savo piliečių asmens ir nuosavybės saugumą, nes gegužės 17 dieną buvo išlaužyti privataus kiemo vartai, sugadinta kita šeimos nuosavybė ir tarytum Lietuvoje būtų jau atšaukta nuosavybės teisė. Ar mes tikrai sutinkame, kad Lietuvoje teisė vėl tampa prievartos įrankiu, kad pagrindinė visuomenės kontrolės ir tvarkos palaikymo priemonė yra baudžiamasis persekiojimas? Ar tikrai mes tylėsime ir neprotestuosime, kai tos ponios su guminėmis pirštinėmis iki alkūnių mėtys mūsų vaikams, mūsų anūkams skudurus ir iki šiol nebus teisiškai įvertinti? Gerbiami kolegos, sakiau, išjungsiu visiems mikrofonus, kai bus 2 minutės. Už kalbą Eugenijus Gentvilas. Gerbiami kolegos, kiek kartų jau šitoje salėje yra skambėję tokių pasamprotojimų? Na, gerbiamieji, nesiginčykime, čia yra teismo sprendimas. Kai mums patinka teismo sprendimas, mes laikome tai aukščiausiu autoritetu ir nesikėsiname į teismo funkcijas. Nevykdome teismo funkcijų patys vietoje teismų. Kai kyla abejonių, kad esi prisidirbęs ir bijai teismo teisingumo, tada pradedi abejoti arba kalbėti. Na, teismai pas mus štai tokie ir tokie. Pono Viktoro paminėti pavyzdžiai dėl Strasbūro Europos žmogaus teisių teismo, beje, yra viena iš institucijų, net ir tuo atveju, jeigu Lietuvos teismai būtų neteisingi, yra dar institucija Europos žmogaus teisių teismas, kuris galėtų atstatyti teisybę. Taigi, ką mes norime kaip Seimo nariai padaryti? Perimti vienos konstitucijoje numatytos teisingumo vykdančios teismų šakos funkcijas? Na, ne tokią aš priesaiką daviau. Aš daviau priesaiką vykdyti savo kaip Seimo nario pareigas ir funkcijas. Aš ir laikysiuosi šitos priesaikos, neanalizuodamas teisi, ponė Venckienė, ar neteisi, o tiesiog nelyzdamas į svetimą daržą, tai yra į teismų kompetenciją. Aš teismais iš principo pasitikiu, jeigu jie ir padaro klaidų, yra dar mechanizmai, kurie žmogui padeda
apginti savo teises. Todėl aš balsuosiu už Neringos Venckienės neliečiamybės atėmimą ir balsuosiu bet kuriuo atveju, kai bus keliamas toks klausimas, manydamas, kad Seimo narys negali dangstytis Seimo nario mandatu, siekdamas išvengti teisingumo. Ačiū. Dėkuoju. Prieš kalbės Algirdas Vaclovas Patackas. Noriu padaryti trumpą pareiškimą, liečiantį vieną labai svarbų Neringos Venckienės bylos epizodą, kuriame kaip vandens lašė atsispindi dramos esmė. Visi gerai žinom gydytojos profesorės Laimos Blaznelytės liudijimą šioje byloje apie pasibjaurėtiną įvykį jos kabinete, greunantį esminius mūsų dirvos kultūros pamatus, kai vaiko akivaizdoje buvo ne tik nesidrovima, bet ir įžūlaujama. Šis liudijimas be galo svarbu šiai bylai, galintis nulemti ne tik jos baigti, bet ir viešosios nuomonės svarstyklės, nes be juridinių pasiekmių jis dar apnogina tų žmonių ir jų tarpusavio santykių šlykščiąją esmę. Tuo tarpu daroma viskas, kad šis liudijimas taptų niekiniu, o gydytoja, atlikusi savo pilietinę ir profesinę pareigą, iš liudytojos virstų kaltinamąją. Jei nepatikėsime šio liudijimu, jei leisime jį paniekinti, padarysime sąžinės klaidą. Aš nedažnai duodu garbės žodį, ypač viešai, tačiau šį kartą sakau, garbės žodis. Ši liudytoja, Laima Blaznelytė, sako tiesą, nes pažįsto ją daug metų kaip reto sąžiningumo, giliai religingą žmogų, kuriai melas yra neįmanoma būsena. Tiesa yra ne tas pats, ką teisi. Seimas yra gyvas organizmas, nepaverskime jo mechanizmu. Jeigu leisime, kad būtų susidurota su liudytoje, jei leisime, kad būtų atiduota teismui Neringa Venckienė, padarysime metafizinę nuodėmę, leisdami tiesą pakeisti teisę. Ir nesistebėkime, jeigu sulauksime atpildo iš to, kuris yra pasakęs, aš esu tiesa ir gyvenimas. Dėkuoju. Užkalbės Vytenis Povilas Andriukaitis. Klausydamasis Algirdo Patacko pakartoju, mielas Algirdai, aš esu tiesa ir gyvenimas, pasakė Jėzus Kristus ir priminė, kad visi stosite prieš teismą, jokie imunitetai nepadės. Jokie nepadės imunitetai, jokie. Taigi, kolegos, ir teisminiai praktikų ir konstitucijų rašytas tas pats biblinis ir šventas principas. Jeigu tave kviečia į teismą, eik. Nebėk nuo teismo į Maskvą ar kur nors, į Varšuvą, jeigu kviečia į teismą, eik. Čia yra romėnų teisės fundamentalus principas. Neringa Venckienė turi gražią kalbą ginamąją. Algirdas Patackas gali būti liudininku, nes jis turi dar faktų ir gali priteisti. Tai, kolegos, eikit į teismą ir jūs iš tikrųjų laimėsite bylą. Todėl visą laiką balsavau už imunitetų nuėmimus, sudarydamas galimybę žmogui apsiginti teisme. Štai, kur Algirdai Patackai, tikras principas, kaip lašas vandens. Jeigu tave kviečia į teismą, eik, nesidangstyk imunitetais, nėra reikalo. O jeigu nenuima imuniteto, padėk mandatą ir vis tiek eik. Taigi šventas principas, apie ką čia kalba. Taigi sakau, būkime ištikimi konstitucijai, priesaikai ir šventajam raštui. Dėkuoju. Paskutinis kalba Vytautas Antanas Matulevičius. Ačiū. Gerbiami Seimo nariai. Būtų labai lengva balsuoti ir atiduoti Neringą Venckienę į teisingumo rankas, jeigu mes Lietuvoje iš tikrųjų turėtume bešališką teismą ir galėtume pasakyti, kad esame tobula teisinė valstybė. Kam reikalingas teisėjui ar Seimo nario imunitetas? Tam, kad su juo nebūtų susidorota. Šiuo atveju mes visi labai gerai prisimename niekieno nors kito, o aukščiausiojo teismo pirmininko žodžius apie tai, kad Neringa Venckienė yra pūlinys ne tik teisinės, bet ir politinės sistemos pūlinys. Ir dabar štai iš šių teisėjų rankas mes atiduodame jos likimą. Maža to, Neringa Venckienė buvo ir yra viena iš aršiausių Lietuvos teisinės sistemos kritikių.
Jei tarp inkriminuojimų kaltinimų net yra vien toks, apie kur kalbama apie tai, kad ji pažemino teismo rūmą, aš bijau suklysti. Kitaip sakant, Lietuvoje dabar yra tokia logika šioje istorijoje. Mergaitė, apie kurią žino visa Lietuva, dalyvaujant psichiatrams, davė parodymus prieš savo motiną. Taip? Ir po to, nenustačius motinos kaltumo ir jos neišteisinus, mergaitė, davusi tuos parodymus prieš mamą, buvo grąžinta taip pačiai mamai. Dabar šiandien bręsta irgi ta pati logika Neringos Venckienės atžvilgiu. Ji kritikavo šalies teisinę sistemą, kritikavo ją labai aštriai ir dabar ji, kaip ir mergaitė, atiduodama į tos pačios teisinės sistemos rankas. Ar mes galime tikėtis objektyvumo? Gerbiami Seimo nariai, aš prašau jūs vis dėlto... Gerbiamas Vytautai, mes susitarėm, kalbam visi po 2 minutės. Gerbiami kolegos, pasisakymai, motyvai dėl rezoliucijos pasakyti, todėl kviečiu balsuoti. Dėl Seimo rezoliucijos, dėl sutikimo Lietuvos Respublikos Seimo narę Neringą Venckienę patraukti baudžiamon atsakomybėn, suimti ar kitaip suvaržyti jos laisvę. Balsavimas. Už balsavo 80, prieš 23, susilaikė 15. Rezoliucijai pritarta. Rytinis posėdis. Minutėlę dėl nušonio. Prašau, profesoriau. Virš Lietuvos nušvito vaivorykštė. Amžina konservatorių ir socialdemokratų sąjunga, kuri praktiškai jau 4 kartą aš tą stebiu, sušvinta Lietuvoje. Aš noriu paaiškinti tiems, kad Seimas neturėjo. Baigiam posėdį tada, jeigu taip. Viskas. Patys išprovokavot.